Šis kvietimas teatro skelbimų lentoje pasirodė ryte. Seksualiniu priekabiavimu kaltinamas Panevėžio Juozo Miltinio dramos teatro vadovas kolektyvą kvietė pasikalbėti apie esą viešumoje eskaluojamus įvykius. Kvietime pabrėžiama, kad dalyvavimas nėra privalomas, organizuojamas po darbo. Dabar skubu namo pas vaiką. Susirinkimą neinat? Ne, dėja ne. Kodėl? Todėl, kad taip susiklostė šeimininės aplinkybės, todėl, kad susirinkimas taip staiga atsirado ir kažkaip tai pagal Lietuvos įstatymus aš negaliu vaiko palikti tokiame amžiuje vieno, taip kad aš kažkaip tai turiu skubėti į namus. Yra svarbesnių reikalų. Aš nepalaikau nei vienos pusės, nes aš nežinau, ta prasme, tų visų peripetijų ir... Tai yra, kaip sakant, kitų institucijų reikalas aiškintis tą dalyką. Kelis aktorius sutikome lukuriuojančių susirinkimo. Aš nematau prasmės, kodėl aš turiu neateiti. Turit klausimų vadovui? Ko aš klausiu? Aš laukiu, kad kažką pasakytų ir viskas. Reikia turėti kažkokią tą informaciją ir visą kitą. Jeigu, kaip sakykime, žmogiškoje prasme, ar ne, jeigu yra faktai ir visa kita, kurie kaip, būtų patvirtinti, bet tai aš negaliu tvirtinti, tai tuomet taip, na, apie tai nediskutuoti. Mano moralės kodeksas yra vienas. Į susitikimą atėjęs teatro vadovas pirmiausia suskubo iš salės išprašyti žurnalistus. Privatus, sakykim, taip susitikimas mano su mūsų teatro darbuotojais, į kurį aš jūsų nekviečiu, mums reikia pasikalbėti patiems ir jeigu galima, paprašysiu palikti salę. Į teatro vadovo kvietimą pasikalbėti atsišaukė vos 12 iš 100 dirbančių teatre. Aš jau dirbti darbą, o ne kalbėti tiek. Tai, manau, ir atleiskit, jie laukia. Nors jie ir keli, bet jie laukia. Tai reiškia tai, kad žmonės nelaikė taip vadinamo žvakės. Ir ką jie gali pasakyti? Kaip ir jūs, taip pat tikriausiai nieko. Susitikimas su teatro darbuotojais už uždarų durų truko vos 20 minučių. Išklausė vadovą, žmonės suskubo skirstytis. Rimta išpažinti, kiek supratau, žmogus pergyvena, išdėstės savo mintis, išdėstės pergyvenimus, ką mes galim pasakyti, mesgi. Įtikino? Įtikino, neįtikino, išklausėm. Dalis aktorių nepabijojo atvirai prisipažinti, kad į susitikimą nėjo specialiai. Vyrauja nusivylimas, išgastis šioks toks, na ir žinoma nepasitikėjimas, dėl to daugelis žmonių tiesiog nenorėjo atvykti į susirinkimą ir klausyti kažkokių pasiaiškinimų, kurie tikriausiai galbūt, aš pas nebuvau, nežinau, yra didžiuma dalim yra melagingi. Darbuotojai tikina nekantriai laukiantis žinių iš kultūros ministerijos. Ši ėmėsi skubaus tyrimo ne tik dėl galimo teatro vadovo seksualinio priekabiavimo prie jaunutės aktorės, bet ir dėl finansinės ūkinės veiklos. Vadovui buvo pasiūlyta trauktis iš pareigų, tačiau skandalų purtomas direktorius guodžiasi esantis puolamas. Jeigu tai būtų vien tik tai klausimas seksualinio persekiojimo, tai būtų klausimas seksualinio persekiojimo. Dabar man labai keista ir man atrodo, kad ir jums turėtų būti keista, kaip čia toks polimas ministerijos visų frontų būtinai stengiantis neišsiaiškinti, o atrasti, kur aš kaltas, kad mane paleisti. Dėl teatro vadovo galimo seksualinio priekabiavimo tyrimą pradėjo ir lygių galimybių kontrolieriaus tarnyba. Reporterė Kristina Ragauskinė, Panevėžys.